Nes labai sunku man buvo patikėti, kad pasirodo žinios arba kai mąstymą keiti, pasirodo tik padės man pasiekti mano tikslų. Kaip pradėti keisti mąstymą? Nu, pirmiausia, labai teisingai, kad supranti jau, kad reikia keisti mąstymą. Tai yra pirmiausias dalykas vėl net, ne, kad reikia keisti mąstymą. Tai yra, nu, jau nori keisti mąstymą, supratai, kad reikia keisti mąstymą. Ir dabar tada reikia, aš pradėjau keisti mąstymą nuo suvokimo. Tas suvokimas mane išerzino ir iš tikrųjų mane ir atvedė prie mokymų, prie to, ką aš darau. Nes iš tikrųjų aš gyvenau tokį gyvenimą, kaip ir visi normalūs žmonės, ne, nu, nes dabar aš dabar nenormalus, kuris manė, kad nu, kiti dėdės gali kažką padaryti, kiti žmonės turi ypatingų sugebėjimų, kad kitiems pasisekė, jie gimė tuo laiku, jie turi išsilavinimą, arba jie gyvena didmiestyje, arba jie gyvena kitoje šalyje, arba. Ir aš galvoju kažkaip nesažininga. Nu, man tai panašu buvo, kai mums reikėdavo vizos keliauti, o tarkim, jo, jūs neprisimenat, bet buvo viza. Ir įsivaizduojate, ašgi žmogus, siela toks, kur galiu keliauti, kur noriu, o man sako, ne. Vizos reikia. Kažkokia nelaisvė. Ir aš taip pat irgi jaučiuosi kažkoks nelaisvės, kad kodėl kiti gali, o aš negaliu. Ir man šitas suvokimas privertė ieškoti atsakymų, kurio aš taip sunkiai ieškojau labai. Nes labai sunku man buvo patikėti, kad pasirodo žinios, arba kai mąstymą keiti, pasirodo tik padės man pasiekti mano tikslų. Nes tai taip kažkaip likti, dabar man akivaizdu. Akivaizdu. Ir aš galvoju, kaip? Viskas labai paprasta, iš tikrųjų. Labai paprasta, Pauliu, atsakysiu tau ir visiems. Ir kol man daėjo, kad nebūk tarptų žmonių, tų pačių, kurie mąsto taip kaip tu. Jeigu tu nori mąstyti kitaip. Reiškia, Pauliu, vienintelis instrumentas tai yra būti tarp kitaip mąstančių žmonių, tai yra mąstančių taip, kaip tu nori pradėti mąstyti. Paulius, jeigu tu peržiūrėsi mano visus video, tu pamatysi, kaip aš mąstau, tu persusijungsi mano mąstymu. Aišku, po mąstymo pasikeitusio, tu visiškai kitokių dalykų pradėsi norėti. Tu visiškai kitaip matysi tos kitus žmonės, iš tikrųjų tu pradėsi atpažinti, identifikuoti žmonės, irgi tokius, kaip mąsto aš, kaip pats mąsto, jeigu mane žiūri, pavyzdžiui, senai. Tu jau nebegalėsi, neturėsi apie ką kalbėti su tais žmonėm, kur anksčiau turėjai, kurie skundžiasi ten, tą patį daro visą gyvenimą, geria tą patį alų su tais pačiais draugais ir skundžiasi tą pačią politiką, jau eilinę partiją, ar ten dar ko nors. Nu, koks skirtumas? Tai yra, kad tu jau nebegalėsi būti, tau taps kažkaip britku, kažkaip neįdomu. Ir tu pradedi augti. Ir tai gaunasi, galima sakyti, tai automatiškai vyksta. Tu automatiškai pradedi norėti dalykų kitokių.